Labas vakaras, sveikinimai Žalgiriui su pergale pelnyta. Labiausiai gaila, kad dalyką, kurį labiausiai akcentavomės prieš šitas rungtynes, kad kova dėl atšokusių kamuolių, ypač gynyboje, kad neleisti Žalgiriui antro šanso taškų pelnyti, tai mus ir pražudė, galima sakyti, tas 11 tų atkovotų kamuolių, kurie pavertė beveik 20 taškų. Taip kad nu, čia ir buvo ta mūsų didžiausia problema. Aišku, puolime, taip, žaidėme prieš Eurolygos gynybą, labai gerą gynybą, ir mūsų sprendimuose kartais pritrūko tokios paprastos drąsos, kada esam laisvi, turim mesti, tokį suabejodavom ir jie iš karto labai iš tų pagalbų gerai grįždavo ir priversdavo mus mesti jau tada sudėtingesnį metimą. Taip kad nu, čia turim padaryti, manau, analizę ir pagerinti šitą dalyką, sprendimų prieimimą. O šiaip tai džiugina tikrai, kad padarėm tik 9 klaidas. Ir galima sakyti, visą laiką buvome varžybose, paleidom, grįžom vėl tos kovos iš vyrų, kas ir džiugina, kad tos kovos tikrai netims. Tiek. Manau, labai, man asmeniškai tai labai gera, todėl kad yra labai įvairiapusiška komanda. Tikrai turi labai daug skirtingų ginklų, skirtingų žaidėjų, labai žaidžia daug skirtingų situacijų, yra tikrai be galo sudėtinga ir analizuoti juos. Nes jie vienais deriniais žaidžia vienas varžybas, kitais deriniais kitas varžybas. Čia tikrai čia Šaro didelis nuopelnas yra į tą žaidimą. Tikrai labai gerai komanda, kuri labai gerai moka išnaudoti tavo klaidą gynyboje iš karto tą, ypač Jengūnas. Manau, visi sergam už Žalgirį taip ir tikrai visi džiaugiamės tą pirmą pergalę, taip kad nu, čia nėra kalbos, taip kad nu, tik tai norisi Lietuvoje visiems, kad įkasti Žalgiriui, taip kad kaip ir mes irgi atvažiavom, faktas atvažiavom čia nesužaisti gražių varžybų, o tikrai tikėdamiesi laimėti tas varžybas. Taip, klausimas apie artimiausią ateitį. Kokiomis mintimis laukia tos spalio 25 antradienio? Nu, žinome, kad laukia labai sunkios varžybos Savareze, namų varžybos, ir tikrai turime vieną dieną pasiruošti ir suprantame, kad Europos taurė yra namų rungtynės yra svarbiausios. O jeigu visgi rimčiau, tai bus renkamas rinktinės treneris, jūs gali esate vienas pagrindinių kandidatų. Aš jau pasakiau, manau, manęs buvo paklausta, ar sutikčiau, aš pasakiau taip, o yra vykdomasis komitetas, kuris spręs. Taip kad, nu, aš atvirai pasakius, aš tikrai, aš apie antradienį negalvoju apie tą sprendimą, o aš galvoju apie varžybą su Varezė. Tikrai, tai yra, man šiuo metu yra svarbiausia, tai koks sprendimas bus, Tada ir galvosim, kaip sakau, tai nu, dabar tikrai susikaupęs darbui čia Neptūne ir čia man yra svarbiausia.